Šiaip galima labai moksliškai dezinformaciją apibrėžti sudėtingai, aš manau, kad galima ir paprasčiau. Tai yra tikslingas toks melas, manipulacija, kurio pagalba bandoma pasiekti sau naudingų tikslų. Tai yra iš principo, aš dar dažnai tokį skirtumą parodau tarp dezinformacijos ir misinformacijos. Tai dezinformacija yra, kuomet tam tikras žinios siuntėjas tikslingai naudoja melą, tikslingai iškreipia faktus ir taip bando pasiekti savo tikslus. Misinformacija yra dažnai toks kartais nesuvoktas, nesuvokta apgaulė arba tikslingai nenori auditorijos apgauti kažkoks siuntėjas informacijos, jis kartais per klaidą dalinasi informaciją ir užtat įvyksta tam tikri nesusipratimai. Tai jau dezinformacija yra toks labai agresyvus būdas, kurio melo pagalba bandoma pasiekti tam tikrų tikslų.